Sveiki kolegos, tai buvau iš jūsų gavęs nemažai užklausų. Pala, kažkas tai negerai. Editinu video ir pastebėjau, kad trūksta medžiagos. O pasirodo buvo taip, kad eilinį kartą nejungiau kameros filmuot ir visa medžiaga nusifilmavo tik tais iš GoPro pusės. Tai sorry dėl to. Bet ką turėjau pasakyti ir parodyti čia, tai įžanginį video apie beitcasterius. Iš jūsų sulaukiau keletą klausimų apie beitcasterius, kastinginės meškerės, kaip jas susireguliuoti, kad būtų galima normaliai žvejoti ir nepasidaryti vadinamų birdnestų. Tai čia apie tai ir papasakosiu ir parodysiu gyvai, negyvai, ką nufilmavau. Tai nieko nebelaukiam, grįžtam į video ir žiūrim, ką čia parodysiu. Beitcasteris šiaip yra labai paprastas dalykas. Kaip matot, jis turi pagrindę stabdį reguliuojamą, tension knotą vadinamą ir magnetinį stabdį. Kaip veikia stabdis, manau visiems tikrai yra aišku. O kaip veikia šitie tension knotai, tai tuo ir paaiškinsiu. Tai su beitcasteriu yra toks dalykas, kad realiai su bet kokio masalo turi nusireguliuoti ryte. Tai čia, manau, yra pagrindinis minusas beitcasterio. Ką turiu omeny, kad dabar susidėjęs glad beitą, jis yra, man atrodo, apie 60 gramų kažkas tokio. Pasiemus masalą ir nuspaudus ryte turi masalas laisvai kristi. Sakyčiau, čia nebuvo ką tik laisvas kritimas, reikėtų tada biškiai susimažinti. Biškiai pasuko kelis kartus ir vėl. Ir tikrai greičiau krito. Bet žiūrėkit, kas bus, jeigu dar labiau atsilaisvinčiau. Masalas jau krenta per greitai ir gaunasi štai toks dalykas, kurio mes nenorime. Norint, kad jo nebūtų, šitoj pusėje yra magnetinis stabdis, kuris reguliuoja kaip greitai susistabdo ryte. Tuoj palaukit, kažką čia pasigavau. Kuris reguliuoja, kaip greitai sustoja pats būgnelis ir valo nebepaduoda. Jums rekomenduočiau iš karto nusistatyti ant maksimumo. Tai pas mane, pavyzdžiui, čia būtų 5. Tada matėt. Iš karto sustojo, jokio backlasho vadinamo. Čia tik tais ryte. Opa. Labai biškai nepatogu, kai žolės mėtų masalą. Tai čia pagrindiniai ir būtų skirtumai beitcasterio ir kaip jį naudoti. Susireguliavus viską, tikrai normaliai, galima kuo puikiausiai ir užsimest. Metam. Opa. Ir jokio backlasho. Kaip ir jau aiškinau. Labai paprasta, labai gera. Ir tikrai nėra sunku. O žvejot su šitais masalais tai pats tas. Galima tik iš rytės masalą veikti, staigiau padavus, arba su kotu. Ir šitie glide baitai tai veikia kuo puikiausiai. Tai toks ir visas principas šitų beitcasterių. Nieko tikrai nėra sudėtingo su jais. O kai jau kai jau priprasite prie viso šito ir jums trunka užsimetimo, tai galit susimažinti biškį šitą, dar labiau atsilaisvint, kad tikrai greitai kristų. Ir visą tą backlashą, visą šitą špūlę, nežinau kaip čia pasakyti,
prilaikyti su nykščiu. Kai metat ir biškį prilaiko su nykščiu ir kai matot, kad masalas jau nukris į vandenį, realiai susistabdot ryte, kad daugiau valo nebepaduotų ir jums tada nebus to viso beklešo. Va, biškį prisistabdom ir opa, ir jokio beklešo, nuskrenda tai ta dar kuo toliau. Tikrai patogiau. Stabdyk kovojant su žuvimi irgi galite laisvai va čia reguliuotis, tai manau, bent jau man, baitcasteris ir paprasta rytė, diena ir naktis. Visiškai kitokia žvejyba. Ir man tikrai visiškai malonesnė. Ypač norint žvejoti su didesniais masalais ir pagauti didesnės lydekas. Ypač šaltuoju metu, kai reikia tokio lėtesnio, didelio pravedimo masalo, tai su visais tokiais glidebaitais čia yra pats tas. Tai tokia trumpa įžanga apie baitcasterius. Dabar turiu naują baitcasterį, tai užsiviniosiu valą, viską ir parodysiu, kaip su juo ir kaip jį irgi susireguliuoti, nes jis biškai kitoks. O dar šiaip va, atsiminiau, kad jeigu norite išimti špūlę ar kai valą viniojat, irgi labai paprasta. Yra štai čia toks mygtukas. Jį paspaudžiat ant open, visas šitas daiktas nusiema ir galit įsitraukti viską. Aš dabar neišimsiu, kad man čia nesusigadintų nieks. Nu ir va, viskas. Ko puikiausiai veikia, ko puikiausiai metas. Va, naujas mano setupas bus iš 13 Fishing. Šiek tiek geresnė rytė, kaip matot. Ir pats baitcasteris irgi iš 13 Fishing bus, tai bus, manau, tikrai geras setupas. O valą naudosiu 3UP, ganėtinai storas, kas 10 metrų kitokią spalvą, kad velkiavint būtų patogiau matyti, kiek išvinioju. Tai nieko nebelaukiam ir viniojam valą. Valą užvinioti yra gana paprasta ir yra keli būdai. Galima iškart valą prasivert pro šitą skylę, kur valas praeina, ir bandyti užsivert ant čia, užsirišti. Bet aš ką padarysiu, aš atsidarau špūlę. Čia va labai gražiai šitas įsiema. Ir įsiimsiu visą špūlę, kad man būtų patogiau. Valą prasiveriu dabar kol kas pro vieną žiedelį, pro čia. Ir dabar jį beliko užsirišti ant pačios špūlės. Tai ant kameros to nepadarysiu, labai nepatogu, tai greit užsirišu ir grįšiu prie jūsų. O šiaip paprastą mazgą užtenka, nereikia čia kažko mandro, galima tiesiog paprastą mazgelį. Na, užsirišau tokį mazgelį. Ir dabar svarbiausia viniojant, tai reikia gerą įtampą palaikyti. Ką aš mėgstu bent jau kokią ranką užsidėti. Nu ir viniot prispaudus šiek tiek valą, kad jis jau tikrai stipriai ir gerai užsirištų. Neužsirištų, o užsiviniotų. Galit špūlę, jeigu norit iš visai vandenį įmest, sušlapis valas irgi visai gerai. Tik vėliau nepamirškit pasimt. Opa. Nu ir laikot įtampą ir susiviniojat kiek telpa. Na ir viskas. Jūsų valas suviniotas. 0,3 PE, 100 metrų, va, kuo puikiausiai tilpo. Tai susidedam dabar abi dalis. Ir bus galima biškį pažvejoti. Vis tiek prie ežero esam atvažiavę. Reikia išbandyti naują meškerę, kaip jį čia veikia. Ryte susireguliuot. Irgi ant GoPro parodysiu, kaip reguliuos viską. Ir apeisim biškį ežeriuką. Pažiūrėsime, kaip čia su tom lydekom ant
visokių glidebaitų, gal dar kokį didelę gumą pamėtysime ir pažiūrėsime, gal kažką pagausime. Šitas naujas setupas iš 13 Fishing bus dar galingesnis negu mano praeitas. Čia jau grinai su didžiausiais masalais žvejosiu. Dar gal kokį vieną kitą kamerą užsidėsime karts nuo karto po vandeniu pasižiūrėti. Ir šiaip jis ilgesnis, tai man, pavyzdžiui, tokiom sąlygom nuo kranto, tai jis dar geriau bus. Ir tikrai gerai atrodo setupas bent jau man. Tai nieko nebelaukiam, varom, pažvejojam, gal dar pavyks ir atsidaryti šitą naują meškerykotį surite ir išbandysime, kaip čia viskas veikia. Nu ką, greitai pabandom susireguliuoti ryte, pažiūrėti kaip čia kas, iš pirmą metimą daryti. Na, gal visai jau iš karto susireguliavęs neblogai. Aha, suklydau. Čia sustabdžiais. Gal užsidėsiu ant kokių 3. Lemba, nu ką, pirmą metimą gal pasidarom tokį nedidelį. Kuo puikiausiai skrenda. Net stipriai neužsimojo, o skrenda tik kaip reikalas. Drago tai čia visiškai nieko neužsidarys. Ką tik mačiau, kaip lydeką išgazdinau. Tokia gal kencėm, o pensėm buvo nedidukė. O, bet ten ką tik nuplaukė. Bet masalo neėmė. Tu velnis, man atrodo, pabėgo ką tik. Nepakirtau. Gaila. Nieko. Aba. Kuo puikiausiai mėtos, ta prasme. Aš su paprastu spinningu tiek nenumesdavau. Nu ką, hebras, šiandien tiek, žuvies nepavyko dėja pagauti, bet tikiuosi patiko jums tokia įžanginis video apie castingus, beatcasterius. Kaip tik ištestavau dar savo naują beatcasterį, šiaip žiauri fainas, pliam, kitą sezoną prigaudysiu tiek lydekų, kad šakė, žinok, laikykitės. Tai va, o šį kartą tiek, gražių jums švenčių, nežinau, gal net nespėsiu iki kalėdų įkelt šitą video, bet žiūrėsime. Jeigu ką, tai gražių švenčių, gerų naujų metų ir kad visi pagautume pasigerintume savo PB kitais metais. Mes irgi planuojam rimčiau užsiimti su visom lydekom, feederiais, tai manau prigaudysime kitais metais. Tai nepamirškit pasubscribint, labai maža dalis jūsų esat tai padarę. Galėtumėt ir paspausti tą subscribe mygtuką. Tai va, dėkui
Ir iki kitų kartų. Čiau.